Gerą dieną, sveiki atvykę į Klaipėdą 7bet nacionalinę krepšinio lygą. Jūsų dėmesio į Klaipėdos Neptūnas Aquaservice savo žiūrovų akivaizdoje susitinka su Kauno rajono atleto komanda. Neptūno Aquaservice kapitonas Gabrielius Mažyka, nusimestas kamuolys, Klaidas Metriki, sveikas sugrįžęs namo. Davidas Anužis stapteli, geras aikštės matymas, perdavimas Gabrieliui Mažeikai ir čia antrasis Prianovas. 4 sekundės, Dimokė praktiškai su atakai skirto laiko sirena. O po 50 minučių lygiai 5 valandą rungtynės pradės Jurbarko Karys ir Palangos. O Neptūno Aquaservice daugiau klaidų daro tik Šilutė ir Kauno Žalgirio dubleriai. Zelenskis 2 taškai. Klaipėdiečiai daro jų po kiek daugiau nei 15. Tolimas metimas iš kampo. Kamuolys. O, mama mia, koks! Nuo komandos suolo taip pat ir Radvilas Kneižys. Nerungtyniauja. O Dimokė. Zelenskis. Davidas Anužis paliktas laisvas kampe. Toli pašokdinus varžovą. Nei pražangos, nei taškų. Greitajame polime pasižymi svečiai. O Žalgirio dubleriai. 35-23 pirmauja prieš Pamario atstovus iš Šilutės Davidas Anužis. Papildomas šansas. Klaidas Metrikis, 3 taškai. Klaidinančių judesių Anužis Mažeikai. Reikia metimo, kiek atšokus yra ir viskas. Tai perdavimas į kraštą. Kuprianovas liko visiškai laisvas ir užstavai. Vėluoja Repšys. Dimokė meta labai netaikliai. Rokas Gadiliauskas, svečiai iš Kauno rajono. Mažyko. Minus vienas naudingumo balas kol kas. Liesis. Liesis neria po krepšiu ir gauna bloką iš Narvilo. Tai toks derinukas. 3 taškai. Adeliausko užtara. Vaivada iki galo. 2 taškai atsidaro Nojus. 14 sekundžių atakai. Mažeika. Prieš Gadiliauską. Metimas kiek atšokus. Kamuolys pakilo nuo lanko. Sutrikę klaipėdiečiai. Krepšys. Veiksmas arčiau krepšio. Po kontakto 2 taškai. Gadiliauskas iš viršaus. Praga gynyboje. Vešiausko gynyba. Kuprianovas. Ekstra perdavimas. Liesis 2 taškai. Siniai Metrikis. 5 sekundės. Perdavimas Repšiui. Spėja išmesti kamuolį Klaidas Metrikis. Pasižiūrėkime, kuogi viskas čia pasibaigs. Pusę sekundės. Kabinamas kamuolys Gadiliauskui, šis pro šalį pagavęs kamuolį ore ir viskas, tai yra pabaiga. Nutraukia 8 pralaimėjimų seriją Klaipėdos Neptūnas Aquaservice. Jie švenčia 4-ąją pergalę šį sezoną.